Sveikučiai! Šiandien papasakosiu apie savo rankom pasistatytą lauko krosnį, kaip jį padaryta ir ką galima joje kepti. Dar prieš kelis metus netyčia užtikau YouTube kanalą, kuris mane įkvėpė imti šito projekto, o brandinau šitą idėją tikrai gana ilgai, pagaliau pavasarį pavyko ją įgyvendinti. Krosnį pasistačiau nuo pradžios iki pabaigos per kiek daugiau nei 3 savaitės iš paprastosios statybų parduotuvėse prieinamų medžiagų. Gana intensyviai naudojau jau 3 ar 4 mėnesius ir jinai vis dar stovi. Tai jeigu sulauksim sėkmingai pavasario, bus daugiau video, prenumeruokit. Krosnį išbandžiau kepti labai įvairius dalykus ir tikrai labai įdomiai viskas kepa. Tikrai yra praktiškai kita galaktika, lyginant su įprastiniam kepsninėm. Reikalauja labai daug dėmesio, daug pasiruošimo, gana ilgai viskas užtrunka, ypač kol įkaista krosnis. Bet užtat, kai jau įkaista, tai galima kepti 3-4 patiekalus iš eilės. Tai aišku, pirmas dalykas, kurį norisi išsikepti, tai yra pica ir pica tikrai kepa joje labai gerai. Taip pat galima išsikepti puikų viščiuką, išskirtinio skonio kugelį, kurio kitur negausit, antienos krūtinėlės, tikrą kaimišką duoną, įvairiausius troškinius, na ir aišku daržovės ar net didelius mėsos kepsnius. Kad geriau įsivaizduotumėt, kaip viskas kepa, tai pasakysiu tiek, kad tai yra visiška priešingybė kamado, kur didžiausia šiluma ateina iš apačios, tai krosnėje didžiausia šiluma ateina iš viršaus. O kas buvo netikėta, tai kad net ir degant malkoms praktiškai labai mažai yra dūmo, kvapo ir skonio, tikrai nustebino. Maisto gaminimo procesas krosnėje nėra sudėtingas, tačiau labai reikalauja dėmesio ir atidumo, nes nuolat reikia prižiūrėti tiek ugnį, tiek ir maistą, kad jisai iškeptų tolygiai. Ar daug reikia malkų, norint kažką pasigaminti, priklauso nuo oro temperatūros, kiek ta krosnis yra atšalusi, tai dėl to praktiškai vasaros sezonas turbūt yra, nes žiemą tikrai labai sudėtinga būtų įkaitinti. Vien jau vasarą užtrunka apie 2-3 valandas, jeigu nori išsikepti pizzą, tai reikia kantrybės. Statybos prasidėjo nuo daug kartono, paskui plytų dėliojimo, kol supratau, kokio dydžio krosnį noriu statyti. Pirmiausia, aišku, išliejau stabilų pagrindą, kuris atlaikytų 300-400 kg. Jam išdžiūvus sumontavau paaukštinimą, kuris atstoja ir malkų dėtuvę. Na ir statybos darbų nepaskubinsi, tai tenka kiekvieną kartą palaukti kažkokį etapą padarius. Kai jau viskas pakankamai sustingo, galima buvo tęsti krosnės statybas, tai yra jau montuoti pačią krosnį. Bet ir vėl darbas vyksta pakankamai lėtai, nes uždėjus kelias eilės plytų tenka laukti, kol viskas išdžius. Beje, pačios arkos sumūrijimas pasirodė paprastesnis nei atrodė, kol nepradėjau. Labai ačiū draugui už patarimą, kuris pasiūlė naudoti putplastį kaip atramas ir tikrai labai šauniai gavosi. Po sumūrimo teko užtaisyti ir tarpus, kurie liko tarp plytų dėl arkos. Na ir kai galiausiai jau viskas buvo baigta, teko vėl laukti kelias dienas, kol viskas sustings ir išdžius. Vidinį krosnės pagrindą plytų dėjau ant smėlio su papildoma izoliacija. Pirmą kartą kurti krosnį buvo tikrai nedrąsu, bet kaitinau labai pamažu per kelias dienas, po truputį, ir kai jau tikrai įsitikinau, kad viskas tvarkoj, pradėjau kūrenti didesniai temperatūrai. Kokia temperatūra ten buvo viduj, nežinau, nes nėra kaip pamatuoti, bet iš išorės plytos įkaito iki 250-280 laipsnių. Na ir tuo pačiu paaiškėjo, kad reikia aukštesnio kamino. Pirmas išbandymas nepraėjo be pasiekmių, tikrai paskilinėjo, bet viskas atrodė, kad laikosi labai tvirtai. Po jo galutinai apsisprendžiau, kad reikalinga papildoma šilumos izoliacija. Apšiltinimui pasirinkau kietą akmens vatą, tai yra 3+3 cm akmens vatos, o viską apsiuvau tiesiog standartiniu stiklo pluošto tinkleliu. Kad jau daiktas stovės kieme, tai teko pagalvoti ir apie apdailą.
Tai tiesiog standartiškai nutariau padaryti baltą fasadą ir užtruko dar papildomai šitas visas grožis, bet tikrai vertėjo. Po šitų apdailos darbų, aišku, liko labai daug drėgmės ir teko vėl laukti, kol viskas išdžius, o išdžiūvus labai pamažu vėl viską iškaitinti. Tai pačio darbo skaičiuojant valandomis kaip ir nedaug, bet labai daug laukimo laiko. Na, aišku, pirmą patiekalą jau išsikepiau dar, kai nebuvo jokios apdailos, bet kai buvo viskas baigta, tai tikrai buvo labai smagu. Turbūt tikri meistrai pažiūrėję į mano šitą pastangą pasakys, kad kai ką dariau neteisingai, bet buvo labai įdomu, pats savim labai patenkintas ir tikrai labai patenkintas rezultatu. Ar daryčiau kitą kartą kai ką kitaip, tai tikrai taip. Ką per tuos 3-4 mėnesius supratau apie maisto gaminimą krosnyje? Na, pirmiausia, kad tai yra ilgas, bet malonus procesas. Pats krosnės iškūrenimas užtrunka apie 2-3 valandas, jeigu nėra labai lauke šalta. Malkų sudeginama pakankamai nemažai, bet kai jau krosnis įkaista, tai praktiškai galima kepti arba visiškai nededant papildomai malkų, arba jeigu reikalinga labai aukšta temperatūra, pavyzdžiui, picai, užtenka vos kelių pagaliukų. Bet koks maistas tokioje krosnyje kepa tikrai visiškai kitaip nei kitose kepsninėse ir tai yra dėl ypač didelės įkaitusių plytų masės. Nustebino, kaip jau sakiau, kad praktiškai kepant maistą, netgi ir kūrenant malkomis, iš karto tuo pačiu metu nėra beveik jokio dūmo, skonio ir kvapo, jeigu palyginsite su kitom kepsninėm. Ar yra kažkokių minusų? Na tai be to ilgo įkaitinimo laiko, turbūt yra tai, kad reikalauja nuolatinės priežiūros tiek pati ugnis, tiek ir kepantis maistas. Dar sakyčiau, kad yra tai, kad skrenda į maistą žiežirbos kūrenant malkomis, bet tai nėra labai didelė problema, nes jos lengvai nusikrapšto arba galima naudoti kažkokį dangtį. Bet kokiu atveju maisto gaminimas krosnyje tokioje yra labai malonus procesas. Aišku, reikia paskirti jau visą dieną tam reikalui ir dažniausiai yra ne vieno patiekalo tikrai gaminimas. Tai užkūrus krosnį 3-4 patiekalai vienas po kito keliauja į krosnį ir tai užima praktiškai pusę dienos. Kadangi dėjau pakankamai storą šilumos izoliaciją, tai šiluma išsilaiko krosnėje tikrai labai ilgai ir atsikėlus ryte dar galima išsikepti kiaušinienę be jokių malkų. Ar vertėjo užsiimti šio projektu? Tai atsakymas taip, žiauriai įdomu ir tikrai maisto gamyba labai skiriasi nuo įprastinių kitų būdų. Tai labai patinka. Tikiuosi, kad ta krosnis atlaikys ir žiemos šalčius, jeigu jie bus, ir pavasarį galima bus vėl ją naudoti. Ką daryčiau kitaip? Tai turbūt daryčiau šiek tiek didesnę krosnį, bet tikrai ne per didelę. Nes tokios krosnės, kaip aš pasidariau, užtenka 4-6 asmenų grupiai pilnai pavalgyti, nes, kaip minėjau, gaminame keli patiekalai vienas po kito, tai nereikia daug tos vietos, tiesiog nelabai patogu. Jeigu turit kažkokių klausimų, komentarų, ar esat padarę kažkokį panašų projektą, tai pasidalinkit, tikrai įdomu. Ačiū, kad žiūrėjot ir susitiksim kitą kartą.